Taigi sveiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė ir perkeltinė prasme išlaidelės tiem, kurių smegenys nėra 8 bitų. Taigi šiandien svečiuose Martynas Katelynas. Sveikas Martynai. Labą dieną. Ne šiaip savo Martynas svečiuose, iš tikrųjų jis labai gero naujo tokio pasirodžiusio straipsnio autorius, kalba apie naują Ispanijos vyriausybę, dėl ko mums Ispanijos vyriausybė yra įdomi naujoji, nes tai yra toksai lakmuso popierėlis, tai yra vitrina, kas būna, kuomet į valdžią vis vien ateina tie, kurie nenori savo valstybei gėrio. Taigi, Martynai, pirmiausiai, ką mes žinom apie Ispanijos naujos vyriausybės šaunius darbus. Ispanai plačiai atvėrė ne tai, kad duris, o vartus migrantam. Tai kas po galais vyksta? Realiai vyksta tas, kad nuo birželio pradžios, kai buvo, sakykim, tai pašalintas buvęs ministras pirmininkas Rajojus, atėjo į valdžią taip vadinama centro kairės vyriausybė, realiau tai yra socialistai arba aš mėgstu jau vadinti labai tolimos kairės atstovai. Kodėl taip yra? Nes pagrindinis jų dalykas, dėl ko jie gėrėsi visiškai atmetant migrantus, visiškai paliekant tą klausimą pradžiai, tai yra, kad jie berods 14 ar 13 ministrų iš 18 ar 17 paskyrė moteris. Tai yra vienas iš jų pagrindinių džiaugsmų. Na, tai įsivaizduojama, kiek tai yra išplautų smegenų žmonės, kurie džiaugiasi tokiais dalykais. O dėl migrantų, tai čia yra natūralus klausimas. Visoje Europoje visos kairiosios vyriausybės, nesvarbu, kur jos būtų, jos visos palaiko tą vartų atidarymą, kaip mes jau sakėm. Ir tai yra tik laiko klausimas, kuomet atėję kairieji atidarys tuos Europos vartus ir į Europą plūstos migrantai, kaip pavyzdžiui dabar matom, Italijoje į valdžią atėjo 5 žvaigždžių lygos partijos, į vidaus reikalų ministro postą pastatė Matteo Salvini, sekančią dieną jo pareiškimas, kad masinės migracijos laikas į Italiją baigėsi ir viskas, ką mes matom, sumažėjo patenkančių į Italiją. Akivaizdžiai sumažėjo ir žūstančių skaičius, žūstančius sumažėjo akivaizdžiai dėl vieno fakto, ne dėl to, kad juos gelbstim, o dėl to, kad jie jau prarado viltį, kad jie pateks į Italiją, jie tiesiog nebesvarsto to plaukimo. Tačiau, kai pasikeitė Ispanijos valdžia, atsidarė naujasis maršrutas. Realiai, laivai, kurie siekdavo nuo Libijos patekti į Lampedūzos salą ar arčiau Italijos krantų, dabar jie suka link Ispanijos ir laukia, kol juos paims gelbėtojų laivai. Tai reiškia, kad atsidaro naujas maršrutas, kuomet Ispanijos nevyriausybiniai, įvairių tarptautinių organizacijų laivai ir taip toliau tiesiog surenka tuos migrantus milžiniškais kiekiais ir gabenasi į Ispaniją. Labai puikus atvejis yra to migrantų laivo Aquarius. Taip. Čia buvom jau kalbėję, kai kalbėjom apie Italiją, kuomet svarstėm, kiek laiko išsilaikys naujoji Italijos vyriausybė, kol kas jinai dar laikosi, taip kitka, labai stipriai laikosi, reitingai laikosi. Kas stebina? Italijos sąlygom tai yra tikrai dalykas, nu tikrai kol kas stebinantis. Jo, bet stebinant dėl labai paprasto dalyko, dėl to, kad mes pripratę matyti labai dažną vyriausybių pasikeitimą Italijoje, bet turbūt tai yra vienintelė per daugelį metų tikra tautinė vyriausybė Italijoje. Ir turbūt italai jau seniai norėjo tokios vyriausybės ir palaikymas siekia 60-65% tai vyriausybei, todėl nenuostabu, kad tas palaikymas, manau, ir tęsis, kuomet matom, kas Europoje dedasi, o italai nuo to bando apsisaugoti. Tai ką aš norėjau dar paminėti dėl to migrantų laivo, tai italai aiškiai pasakė, mes jo nepriimsim, kas yra labai keista, to laivo atsisakė ir Malta. Pasakė, kad irgi nepriimsim. Ir tas laivas tiesiog įstrigo tarptautiniuose vandenyse. Ir nežinojo, ką tiesiog daryti. Niekuomet, aišku, nesvarstomas variantas, kad buvo galima tiesiog plaukti atgal, iš kur tas laivas surinko migrantus, tas dalykas niekuomet nebūna svarstomas. Na ir pavadinkim taip tarptautinio spaudimo, kurį sukėlė daugiausiai Macronas ir Merkel, tai yra du pagrindiniai, pasakyti, kaip migrantų šalininkai į Europą atkelimo. Ir Ispanų naujasis premjeras pasakė, kad mes priimsim tą migrantų laivą. Ir tas migrantų laivas po poro savaičių prisišvartavo Valencijoje. Labai įdomus faktas, kad tą pačią dieną, kai tas laivas prisišvartavo Valencijoje, ministras pirmininkas Pedro Sančiosas atvykęs ten sveikino tos migrantus ir taip toliau. Tuo pat neto Alikantės mieste, kuris yra berods 60 km nuo Valencijos, tiksliai dabar negaliu pasakyti, 20 su viršum studentų buvo priversti įsikraustyti savo bendrabučių. Bendrabučiai buvo suteikti universiteto, jie buvo už jį sumokėję, jie dar net nebuvo pabaigę savo mokslų, nebuvo pasibaigę semestras, jie vis tiek turėjo įsikraustyti.
Vien dėl to, kad į jų patalpas buvo atkraustami migrantai. Tai galim įsivaizduoti, kokius poelgius pateisina ši naujoji vyriausybė. O šiaip, jeigu kalbėt, sakykim, skaičiais absoliučiais, tai yra kalba jau apie kiek tūkstančių patenkančių naujų jau. Taip, tai nuo šių metų pradžios jau yra apie 25 tūkstančiai, tačiau šie skaičiai iki metų galo turėtų baisiai įsipūsti, mano nuomonė, nes pastarosiam savaitėm netgi ne šimtai, o tūkstančiai patenka. Už praeitą savaitę pateko virš 2 tūkstančių, praeitą virš tūkstančio, šią savaitę jau virš 1000. Tai internete pakankamai daug vaizdų, kaip jie atkeliauja, tai yra labai panašu į desanto išsilaipinimą, ten taip. Vaizdai. Čia panašiai buvo, kai tuose filmuose apie antrąjį pasaulinį karą, ta D-Day yra vaizduojama. Tai irgi buvo vienas labai geras vaizdo įrašas, kuomet ispanai paplūdimyje vasarą tiesiog ilsisi, visi ramiai savo paplūdimyje ilsisi ir mato tolumoje atplaukiantį laivą. Visi iš karto sunerimsta, kas ten per laivas. Ir jisai priplaukęs, akivaizdžiai puola iš to laivo ten keliasdešimt šimtai tų migrantų ir jie tiesiog bėga. Akivaizdžiai matosi vienas labai toks fainas dalykas. Vienas migrantas iškrenta iš laivo ir jį jūros srovė pagauna ir tas jų laivas prispaudžia jį. Nei vienas kitas migrantas nepuola jo gelbėti. Jie visi bėga, lekia kuo greičiau į Ispaniją, kad jų tik tais nesulaikytų ir nepriverstų patekti į migracijos centrus. Tas migrantas buvo išgelbėtas tik dėl to, kad patys ispanai puolė jo gelbėti. Tai reiškia, kad tiem patiem migrantam nerūpi nei jų pasakykime, draugų, nei šeimos narių gerovė, tiesiog nori kuo greičiau patekti į Ispaniją ar kitas Europos šalis, kur gaus sočias išmokas, gaus gerą gyvenimą ir taip toliau. Tai buvo net ir mūšiai su policija buvo, nes buvo susidūrimas su migrantais, kuomet nelegalai apmėtė ten, aš kaip skaičiau, degančiais aerozoliniais balionėliais ir maišeliais su savo išmatomis. Net toksai ten mūšis buvo net įvykęs. Taip, tai čia turbūt kalbam apie eksklavus Maroke, kur yra Seuta ir Melilija. Tai yra du pagrindiniai eksklavai ir tai yra vienintelės Europos, pavadinkim, arba Europos Sąjungos teritorijos, ne Europos žemyne. Jos priklauso Ispanijai, tačiau Marokas, kuris yra visiškai apsupęs žemyninė teritorija, tos du eksklavus nepripažįsta. Jų ir seniai norėtų, kad tiesiog tie miestai, anksčiau jie prieš Ispanijai patenkant į Europos Sąjungoje, buvo laisvėjai miestai, ten buvo uostai pagrinde. Tai Marokas norėtų, kad tie miestai tiesiog priklausytų Marokui. O dabar gaunasi, kad tenais yra toksai, nu kaip pulinys toksai, gaunasi Maroko vidury, nes Marokas apskritai, kiek aš žinau, Marokas niekada aktyviai su Europa nekonfliktuodavo, nes, nu, kažkaip, nu, paskutiniais laikais turiu omeny, ne viduramžius turiu omeny, bet jau 20 amžiaus antrą pusę. Nekonfliktuodavo, nes tikrai ekonominiai santykiai gana buvo glaudus, jo lab, kad Marokas nėra islamo tikroji tokia valstybė, islamiškoji nėra. Tai ir Marokas dėl to ir nebuvo gal ir patogus kelioniai, bet jau užsidarė visi kiti vartai, tai Marokas jau liko galbūt ir vienintelis toksai, nu, realesnis kelias. Beje, tarp kitko, man visą laiką labai įdomu, kai aš išgirstu, kad nu, atėjo į valdžią kairieji ir pradeda vežti savo piliečiam ant galvų, pradeda vežti tos nelegalus. Nes, nu, kaip istoriškai, aš galbūt kvailas esu visiškai, tačiau istoriškai yra taip susiklosti, kad lygtai kairieji yra už engiamųjų teisės. Ir pirmiausiai būdavo tai, tie engiamieji būdavo savi darbininkai. O ką, Ispanijoje savų darbininkų, ten savo tos darbo jėgos problemų nėra? Ne, tų problemų apščiai yra. Ispanija viena iš didžiausių jaunimo nedarbo šalių viso Europos Sąjungoje. Beros trečdalis viso jaunimo neturi darbo. Trečdalis? Taip. Dabar tie skaičiai netgi yra šiek tiek geresni, nes prieš porą metų tie skaičiai buvo ir 40-50%. Dabar, kadangi mes gyvenam šiokiam tokiam ekonominiam pakilėme, taip galim pavadinti, tai tie skaičiai yra sumažėję. Bet apie tuos kairiuosius, ką galima pasakyti, tai tarkim, paėmus prieš 100 metų, tai buvo akivaizdu, kad kairieji buvo labai dideliam pakilime, nes jie visi kalbėjo vienodai, kalbėjo apie gerovės valstybės kūrimą, apie profsąjungas, apie pensijas ir taip toliau.
tai labai buvo patrauklu žmonėms. Tačiau dabar visi tie dalykai bent jau Europoje yra sukurti. Daugumoje šalių veikia ta gerovės sistema, kad ir kaip jinai funkcionuoja, kad ir kokios tos išmokos, nesvarbu, jinai veikianti yra. Ir dabar tie, kai jie jau neturi tokių originalių minčių, ką jie galėtų pasiūlyti. Kaip jau minėjote apie tuos engiamuosius, tai jie tada įsivaizduoja, kad gali išgelbėti viso kito pasaulio engiamuosius ir įsivaizduoja, kad tie migrantai, pavadinkime, juododžiai iš Afrikos ar ten iš artimųjų rytų ar iš tolimųjų rytų, nesvarbu, jie visi jų akimis yra engiamieji, kurie bėga nuo karo, kurie labai skurdžiai gyvena, todėl galime jiems padėti. Bet esmė yra tokia, kad nu, mes negalim visam pasauliu padėti. Mes realiai nebegalim išlaikyti net savų bedarbių. O mes dabar užsivežam dar per kelis metus čia į Europą pateko keli milijonai tų migrantų ir dabar Ispanija užsiveža, net nesakau, kad užsiveža, tiesiog leidžia įsibrauti keliasdešimt tūkstančių per metus ir manau, kad jeigu ta vyriausybė įsilaikys ir nejaus jokios spaudimo, kad tai turi liautis, jie visgi toliau tai leis daryti. Netgi, vat, kai kalbėjom apie tą Seutą ir Meliriją, tai ten, kaip turbūt dauguma žino, kas domis šito dalyko, tie du miestai yra aptverti 6 metrų aukščio tvora. Tačiau naujasis Ispanijos vidaus reikalų ministras yra paskelbęs, kad visomis išgalėmis sieks tas tvoras panaikinti. Tai galim tik įsivaizduoti, kad dabar kasdieną ten 500 migrantų bando prasiveršti pro tą sieną saugančius pareigūnus. Įsivaizduokime, jeigu tų tvorų neliktų. Tai galima sakyti, kad tai būtų atidaryti ne tik vartai, bet net nežinau, greitkelis turbūt būtų galima pavadinti į Europą. Nes tuo maršrutu, čia yra toks Lietuvos migracijos puikus ekspertas Dainis Paukštė, jis yra labai gerai pastebėjęs ir surinkęs tos duomenis, Europos Sąjungos sienų apsaugos agentūros Frontex duomenimis yra paskelbta, kad tuo maršrutu žemyninį, tai yra per, tarkim, Mauritaniją, Maroką, tarkim, iš tos, pavadinkim, Ussachario Afrikos patenka apie 90% vyrų, jaunų vyrų. Tai galim savęs tada klausti, ar čia tikrai yra labiausiai engiami ir labiausiai užspaustieji Europos kažkokie... Svečiai. Merkel svetelė. Taip, nes Afrikoje tikrai yra daug labiau pažeidžiamesnių grupių. Ten tie patys vaikai, moterys, bet jų nepatenka ne tiek to maršrutų. Ten tik vieni vyrai daugiau. Tai dar dovanok, tai dar žiūrėkim kokios valstybės, nes sakykim, yra Alžyras pavyzdžiui. Mhm. Alžyras, karo ten nėra, nelabai galbūt gera gyventi, bet nėra. Jordanijos, pavyzdžiui, piliečiai, aš kalbu apie, aišku, daugiau musulmoniškas šalis. Ir tuo pačioj Afrikoje vis vien keliauja iš tokių daugmaž tvarkingesnių valstybių, kurie gali sau leisti. Senegalas nėra labai jau tokia jau vargana valstybė. Jo, bet vis tiek labai daug ten keliaujančių. Taip. Ir dabar dar vienas dalykas, kuris mane iš tikrųjų dabar jau nestebina, jis mane juokina. Tai tie patys kairieji, kur sako, kad jie yra, sakykime, už ten gelbėtojai, jie pradėjo unisonų dainuoti su liberalais. Jie sako, kad atvažiuos va tie žmonės, jauni vyrai, įsilies į darbo rinką, įsilies, nes reikia Europai, reikia šviežio kraujo. Čia irgi toksai dalykas, kur unisonų dainuoja. Jo, su tuo šviežiu krauju, tai ten tikrai buvo perdėta, čia berods užsienio reikalų ministras, tai pasakė, kad Europai reikalinga šviežias kraujas, nes jau Europos prokreacijos galimybės yra įsemtos ir kad mes nebegalim atsinaujinti, tai yra mes negalim užtikrinti kartų kaitos ir kad ten galėtumėm elementariai išmokėti pensijas, turim jau vežtis migrantus. Berods Europos parlamento kažkuris narys yra pasakęs, kažkokiais duomenimis, dabar tiksliai negaliu pasakyti, kad Ispanijai konkrečiai reikėtų nuo 3-5 milijonų migrantų per 10 metų, kad jie galėtų užtikrinti pensijų mokėjimą. Tai galite įsivaizduoti, kokie tai yra skaičiai. Ne, tai aš pilnai galiu įsivaizduoti tokius skaičius, nes aš labai gerai atsimenu Lietuvos pramonininkų konfederacijos vadovo, kai buvo 2015 metai, jo garsų pareiškimą Lietuvai reikia 50 tūkstančių migrantų, kad Lietuvos pramonė ir ekonomika suklestėtų. Tokios kalbelės buvo ir Lietuvoje. Nu tai vat Lietuvai 50 tūkstančių, atitinkamai Ispanijoje, kurios ekonomika yra daug didesnė, nu tai taip, skaičius labai turėtų būti panašus. Tiesa, jie nedirba, bet čia jau kita... Čia jau kitas klausimas. Jie tiesiog nedirba. Beje, dar vienas toksai labai įdomus dalykas apie Europos solidarumą. Aš vat perskaičiau, kad iš to akvariaus laivo net 50 atvykusių priims Vokietiją. Tai vat pagelbės Ispanijai. Jo, ne tik Vokietija ir Prancūzija jau priėmė berods 30 sudaniečių, kurie plaukė tuo laivo. Tai priėmė Prancūzija, berods Lilio mieste apgyvendino. 30? Taip, apie 30 ir
to miesto merė ir kartu su jais berods ar pusfinalį ar finalą pasaulio futbolo čempionato žiūrėjo ir jinai, kai jūs žurnalistais bendravo, kodėl jinai tai daro, jinai norėjo parodyti tiems migrantams europietišką svetingumą ir supažintinti su europiečių kultūra, čia jo žodžiai buvo. Tai o kiek plaukė laivų? Prisimeni? 629 berods. Tai 50 Vokietija, 30 Prancūzija, likusi dalis arba Ispanijai, arba tom valstybėm, kurios pagal privalomą paskirstymą turi gauti. Tai va. Tai praktiškai galima drąsiai teikti, kad visi, kas atplaukė dabar į Ispaniją, tai yra potencialus ir mūsų smeteliai, taip. Ir čia labai dažnai daroma, ypač Lietuvos žmonių klaida, nes mes galvojam, kad tie migrantai čia pas mus niekomet neužsuks, nes mes neturim tokių sočių išmokų, pas mus algos mažos, mes nesam toks, sakykime, svetingas kraštas, nes didžiai dalim tikrai lietuviai yra ksenofobai, čia šitą reikia pripažinti, nes nu, tokie tiesiog esam. Čia galim kaip norim sakyti, bet mes tikrai nemėgstam kitą taučių ir tai yra labai lengvai pateisinama, nes mes per šimtmečius pripratę gyventi homogeniškoje visuomenėje. Čia yra akivaizdu. Bet kodėl lietuviai klysta, nes nu, mes elementariai gyvenam Šengeno zoną. Įsivaizduok, kad nu, dabar pateko 25 tūkstančiai tą Ispaniją per šiuos metus. Nu, jinai susitvarkys su jais. Viskas gerai. Kitais metais dar pateks, dar kažkiek pateks. Ir ateis tas laikas, arba kokia nors ekonominė krizė, kuomet nebegalės jų išlaikyti. Ir ką tie migrantai darys? Jie kels neramumus, nes nebegaus elementarių išmokų. Jie tikrai nesusiras darbo, nes to pačiu tiem ir europiečiam truks darbo. Ir jie tiesiog ieškos, kur geriau. Ir nedaug dieve, kad Lietuva tuo metu būtų patrauklesnė šalis negu Ispanija, ten Italija, dar kažkas, jie visi trauks čia. Ir kuomet mes esam Šengeno zonos nariai, mes neturime jokių mechanizmų sustabdyti, nes mūsų visos sienos su kitom Europos valstybėm yra, sakykime, atviros. Ir tokie žmonės gali pradėti plūsti į Lietuvą, todėl čia nereikėtų labai savęs apsigaudinėti. Plus, čia prieš kelias savaitės buvo paskelbta, kad berods planuojama mokėti kiekvienai valstybė už vieną priimtą migrantą vienkartinė 6000 eurų išmoka. Tai kyla labai geras klausimas, ar nebus taip, kad ar ši vyriausybė, ar sekanti Lietuvos vyriausybė, nesvarbu, nesusivilios tokiais pinigais. Nes kodėl, nepriemu 100 nekaltų migrantų ir negavus, na kiek čia, 600000 eurų. Tai kolega, tai vis dėl to aš tave pavadinčiau, žinok, optimistu. Jinai kodėl optimistu? Tu sakai, vat mes pradėsim, nežinau, gyvent, pavyzdžiui, geriau negu ispanai ir jie pas mus plūstels. Aš šiek tiek ciniškesnis to klausim. Niekas geriau gyvent nepradės, tačiau už kiekvieną, tarkim, pabėgusi iš Lietuvos pabėgėlį. Paradoks. Gali užkraut ir baudas. Taip yra šitas svarstoma. Šitas irgi yra svarstoma. Taip, nes mes tiesiog negalim išlaikyti žmonių ir tarkim tie patys pabėgėliai, kurie gauna prieglobstį Lietuvoje, jų dauguma yra išvykę į Švediją, į Vokietiją ir už tą kiekvieną išvykusį teoriškai galim kažkada gauti baudą. Ir jau dabar gražina, kažkurios tai gražina. Jo, kažkurios gražina. Bet kol kas dar Lietuva nemoka baudų. Nes kol kas gėdam į Briuselio vieną unisonu mes gėdam. Plius, labai dėl tų pinigų dar, kodėl lietuviams tai turėtų būti aktualu, nes juk yra akivaizdus faktas, kad mes tiesiogiai prisidedam prie Europos Sąjungos biudžeto ir mes tiesiogiai įnešam savo dalį. Nesvarbu, kad mes daugiau pasiimam ar dar kažką, bet mes prisidedam. Tuo labiau, kai jau pamatė tas naujasis ministras pirmininkas Ispanijos, kad tas antplūdis galbūt jau tikrai netoks jo suvaldomas, jis akiplėšiškai pareikalavo 30 milijonų eurų, kad galėtų tais migrantais pasirūpinti. Tai dabar kaip visa tai atrodo? Ateina naujoji valdžia, bando apsimesti viso pasaulio gelbėtojais ir pamačiusi, kad jau visgi negali viso pasaulio išgelbėti, vienašališkai priėmus tą sprendimą, pagalvoja, ai, nu tai ant išlaikymo susimės visą Europą. Ir tada akiplėšiškai prašo tų pinigų. Tai jau tokios kalbos buvo, ir italai kažkada prašė, paskui dabar jau liktai neprašo, iš tikrųjų, aš vat, vėlgi grįžtant prie Italijos, tiesiog aš negaliu nepaminėti, man labai patiko vienas pasisakymas, sako, jeigu tokia padėtis su migrantais Italijoje išsilaikys dar metus, Salvini turi būti pripažintas, žinai, pasaulio, kaip ten, teisuoliu ar geruoliu. Nes jis vienas sugebėjo išgelbėti daug tūkstančių, žinai, žmonių. Jie nenuskendo, tiesiog uždrausdamas atvykti. Tiesa, dar vienas klausimas, kurį mes šiek tiek prieš laidelį aptarinėjom, tiesiog specialiai mes apie tai kaip ir nekalbėjom. Tačiau, ar Ispanijos nauja vyriausybė nėra Briuselio prispausta? Nes Briuselis turi labai gerą svertą, Katalonija.
Nežinau, kiek jinai prispausta. Aišku, Katalonijos klausimas čia tikrai figūruoja, nes neseniai buvo tas referendumas, kuomet jis buvo išlaikytas, pavadinkim taip. Akivaizdu, kad ES reikalinga kuo daugiau separatizmo jos viduj. Nes kuo daugiau separatizmo, tuo daugiau yra, pavadinkim, nesutarimų tarptautinės valstybės žmonių. Nes kuomet valstybė yra vientisa, tai yra teritorinis vientisumas yra išlaikomas, ir kuo mažiau separatizmo, tuo jinai gali lengviau priimti sprendimus savo tautos gerovės atžvilgiu. Kuo daugiau separatizmo, toj pačioje Ispanijoje yra baskai, katalonai, ten galai, Galicija, tos kraštas yra, irgi ten nesutarė dėl tų visų dalykų. Tai yra labai daug separatizmo ir manau, kad ES tai yra naudinga, nes kodėlgi ne, Europa gali pasakyti, kad mes pradėsim remti separatistus. Ispanams, pavyzdžiui, Katalonijos nepriklausomybės klausimas būtų labai skaudus, nes Barcelona ir visas tas Katalonijos kraštas labai labai daug sukuria BVP. Tai prarasti visą tai Ispanijos iždai yra labai labai skaudus dalykas. Tai manau, kad gal neoficialiai, bet kažkur ustarėse tas spaudimas tai akivaizdus yra. Nu, be abejo, kai buvo Brexito atveju, taigi škotų, tie separatistai vadinami, ar aktyvistai, kaip juos pavadinsi, jiegi, iš karto pradėjo keliauti į Briuselį ir juos ten priimdavo gana neblogai. Tai kaip tokia vat, valdymo valstybių priemonė, tai yra skatinant separatizmą, tai čia nėra kažkas tai jau naujais. A, ir dar tiesą sakant, dar vienas, beje, klausimukas tiesiog toksai ideologinis daugiau, ideologinis tai prasme, ot gerai, Ispanijoje yra vyriausybė buvo liberaliai kitų, dabar jie vadinami socialistai, nu pavadinkim juos socialistais, nors aš tarkim jų socialistais nevadinčiau, čia yra tokia, nu, liberalioji kairė. Kitose valstybėse yra šiokios tokios tautinės partijos, tokios tautinės pakraipos, patriotinės pakraipos, ir jos po truputį ima valdžią. Ispanijoje perspektyva yra tautiniam jėgom. Yra tokia maža partijėlė prieš kelis metus atskilusi nuo tos liaudies partijos Ispanijos, yra Vox partija, bet jinai apklausose renka nuo 1-3%, tai yra ta jau far-right partija, kuri tikrai išpažįsta tas tautinės idėjas, yra euroskeptiška ir anti-imigracinė, anti-islamiška ir taip toliau, kuri tikrai yra tautinė, bet nesulaukia jokio palaikymo iš Ispanų. Realiai vienintelis turbūt pasipriešinimas turėtų ateiti iš tos pačios liaudies partijos, nors jinai, kaip jau ir minėjo, tikrai buvo liberali ir nesėmė jokių kardinalių sprendimų pažaboti tą imigraciją, bet dabartinis jos naujasis lyderis Pablo Casado, jis realiai nusiteikęs prieš migraciją, nusiteikęs prieš kitus tokius, pavadinkim, leftistinius, genderistinius ir pažangios visuomenės dalykus, kuriuos bando stumti naujoje vyriausybė ir ką turi pasakyti, kad tai labai gerai sekasi stumti, nes Ispanai kaip tauta, jinai save jau labai seniai yra nusivertinusi iki nulio ir visiškai iki saviplakos. Ispanijoje labai gajus toks pasakymas, kad mes anksčiau buvom užkariautojų tauta, mes buvom žiauri tauta, na įsivaizduokim, kad beveik visa pietų Amerika kalba ispaniškai, ką tai reiškia. Taip. Tai buvo pavirktos ištisos tautos, ištisas žemynas, praktiškai buvo užkariautas. Ir jie dėl to save labai plaka ir jiems tas primetamas kairiųjų vaidmuo, kad mes čia turim galbūt nusileisti ir padėti visam pasauliui taip atlygindami savo skriaudas, jiems visai tinka. Nes čia šitas patekimas į valdžią socialistų jis nėra kažkoks naujas dalykas. Netgi prieš patenkant į valdžią ir ankstesniuose keliuose rinkimuose, jie labai daug yra buvę valdžioje, jie stabiliai turėdavo 20% palaikymą. Taip pat labai apstu Ispanijoje kitų kairiųjų partijų, pavyzdžiui, Podemos. Irgi yra ten, totali kairioji partija renka apie 15%. Jeigu susumavus visas tas kairiasias ir ultrakairiasias partijas ir jų renkamus balsus, gausim gerokai virš 50%. Tai akivaizdu, kad ta kairioji idėja, mintis, ar dar kaip tai pavadinti, Ispanijoje bus labai gaji. Ir ką labai sako faktas, kad per, tarkim, Markso gimimo tas metinis, prie mokyklų iškabintos raudonos vėliavos. Tai o dabar aš tokią mintį dar vėl pasigavau, ne tik ekspromptu. O ar negalim rast kažkokiu tai paralelių su Vokietija? Vokietija tai Ispanija yra post-Franco. Vat, irgi kalties jausmas kaip imperinės valstybės buvusios, Vokietijoje tas pats. Postgitlerinis sindromas, irgi užkariautojai, ir dėl to, pavyzdžiui, Vokietijai buvo labai sunku pagaliau išdrįsti, išrinkti,
trečioji vietoje pasodinti tautinę partiją, AFD. Jo, bet Vokietijoje šiek tiek yra tas akivaizdžiau, kad jau stiprėja tautinės nuostaikos, nes galų gale jau palaikymas siekia 16-17% AFD, kas per rinkimus buvo tik 12-13%, reiškia, kad tas palaikymas ne tik kažkurio momentu pakilo ir po rinkimų jisai smunka, jis toliau kyla. Bet tuo pat metu Vokietijoje stiprėja ir ta ultrakairiosios pakreipos dėlinkė partija. Ir tie procentai irgi sparčiai kyla. Ir viso Europoje tas labai pastebima, kad yra visur stiprėjimas ir ultradešiniųjų, bet ir ultrakairiųjų. Tai reiškia, kad per tuos, pavadinkim, 20-30 metų labai visos partijos tos tradicinės stumėsi link centro. Ir visos jos supanašėjo tiek, kad rinkėjas jis tiesiog gali balsuoti už socialdemokratus, už konservatorius, bet tai nieko nekeičia. Praktiškai ta pati liberali politika buvo vykdama. Ir dabar, kuomet atsiranda tie tokie jautrus klausimai, migracija, islamas, masinis nedarbas, pavadinkim, jaunimo. Ir tos partijos jau nebegali nieko pasiūlyti, tos liberalius. Tada atsiranda tos jau, pavadinkim, kraštutinės, ultra kairioji, ultra dešinioji. Ir jos pakankamai daug balsų pradeda rinkti. Bet nėra taip, kad vienoje šalyje atsirastų kažkokia viena ultrapartija, visuomet atsiranda atsvarai. Pavyzdžiui, tai pačioje Graikijoje. Irgi prieš kelis metus taigi buvo pagrindinis maršrutas į Europą. Per Graikiją pateko 100 000 migrantų. Ten akivaizdus yra skirtumas tarp kairės ir dešinės. Yra ta auksinės pros partija, kuri 10% palaikymą turi, kur ten tikrai yra fašistai ir neonaciai. Jie remia ten... Nieko čia nenuslėpsi, čia iš tikrųjų atviri. Taip, nes jie remia ten konkretų graikų išsivalymą, tai jau čia yra labai žiūrus dalykas, kad tautinis gynimas būtų išlaikytas ir taip toliau. Bet yra ir stabili marksistų, leninistų, komunistų partija. Taip, jie stabiliai renka 6-7 kartais 10% surenka, aiškiai, turi palaikymą. Ir tas palaikymas, kas svarbiausia, yra ne tik tarp vyresnio amžiaus žmonių, kurie gal matė ten tą Sovietų sąjungos gyvenimą, nors jie gyveno Graikijoje, bet tai buvo populiaru labai, nes nu, tikrai būdavo daug propagandų. Ir dauguma, kurie palaikytų, atrodytų turėtų būti vyresnio amžiaus. Tačiau ne, palaiko dažniausiai jauni. Toj pačioj Prancūzijoje, per prezidento rinkimus, Melenchonas, komunistų partijos kandidatas, daugiausiai jį palaikančių buvo jaunimas. Tai, tarp kitko, priminė apie Prancūziją, labai gerai priminė ir komunistus. Tarp kitko, Prancūzijoje antram ture už Makroną komunistai agitavo. Mažai kas žino, Jungtinėse Amerikos valstijose yra tokia nykštukinė komunistų partija. Jų ten nieks ant šakų nekarė, jie ten pavaičiu su savo raudonom vėliavom. Visi supranta, kad ten jokios jėgos didesnės nėra, bet kas yra įdomu. Jie agitavo už Hillary Clinton. Tai yra, jeigu jie patys neužima valdžią, jie pradeda agituoti už liberalus. Vat kas yra įdomu. Charakteringas tas dalykas. Jo, nes yra tas panašumas, kad tie komunistai, pavadinkim, aišku, jie nėra tie galbūt tikrieji komunistai pagal Marksą, ten, kuris jau nėra pagal knygą, gal taip sakykim. Bet jie vis tiek išpažįsta tas tokias ultrakairiasias idėjas. Ir tas liberalumas, aš nenorėčiau net jo taip sakyti, kad tai yra liberalumas. Nu, Hillary Clinton, jinai nėra liberaliai, jinai jau yra tokia labiau į kairę ir taip nemažai į kairę. Tik tai tiesiog ją masinė žiniasklaida vadina kaip liberalių pažiūrų žmogumi. Tačiau tas neoliberalizmas, tas naujasis, tai jis yra labai panašus į neomarksizmą. Dėl to ir yra tas palaikymas, nes tie marksistai, komunistai yra neomarksistai, neokomunistai. Ir jie būtent linksta tą palaikymą neoliberalių jėgų, nes jų idėjos yra iš tiesų panašios. Ir tikrai negali neomarksistai palaikyti rinkimuose, pavyzdžiui, Donaldą Trumpą. Nu, tai būtų visi... kiek keista, būtų iš tikrųjų kiek net, keista. Ne kiek, o būtų labai labai keista, nes nu, tiesiog visiškai įsiskiriančios pažiūros, įsiskiriantys visiškai dalykai. Tai vat neįsivaizduoju, kaip tai būtų įmanoma paaiškinti, kodėl būtų palaikoma, bet kodėl palaiko neomarksistai liberalistus, vadinkim, kandidatus, tai yra akivaizdu. Tai yra tai, labai panašios pažiūros. Aha. Tai kolega, jau gal link pabaigos ir grįžkim vis dėlto pabaigą į Ispaniją. Atkeliavom visą Ir iš tikrųjų, nes negalima kalbėti apie valstybę vieną be kontekstų. Nes nu, nieks nevyksta vienoje valstybėje konkrečioje vienaip, o aplink bus kitaip. Tai vėlgi grįžtam į Ispaniją, kur dabar mes matom padėtį, kur karaliauja dabar persivertę tą švituoklę, karaliauja socialistai vadinamieji, ispanai plačiai atvėrė vartus migracijai, vėl padarė dovaną Europą ir mums padarė iš tikrųjų dovaną didelę. Kas turi atsitikti tavo manimu Ispanijoje, kad ispanai pasielgtų, nu, ne kaip italai, nu, bent jau kaip
vokiečiai. Na, pasakykime, kad ta švytuoklė atsisuktų bent jau atgal. Nu, bent jau atgal, arba atsirastų jau kažkokia trečioji jėga. Kas turėtų atsitikti? Teroro aktai ten buvo ir ne vieną kartą. Ir ne vienas, ir vis tiek ten tas palaikymas socialistams, kurie remia tą masinę migraciją, jis nesilpsta. Tai čia nežinau, ar teroro aktai turėtų kažkokią tai pasiekmę. Pavyzdžiui, Prancūzijoje, Vokietijoje tikrai turėjo, nes žmonės iš karto mobilizavo ir tikrai labai stipriai. Ispanijoje, kaip jau sakiau, yra labai tas stiprus stovyklos sindromas, tai vat nežinau, kiek jis stiprus, kad atlaikytų tą krovimą ant ispanų pečių. Nežinau, kiek jie atlaikys, bet mano nuomonė, na, pavadinkim taip, juk visi esam vienos civilizacijos atstovai. Na, kad ir kaip jūs turbūt nepritarėt, bet visi esam krikščioniškosios civilizacijos palikuonys ir atstovai. Tai sakykim taip, kad būdami vienos civilizacijos atstovai, mes nelabai vieni nuo kitų skiriamės. Tai kad ir kiek stiprus tas saviplakos sindromas, mano nuomonė, didėjant migrantų srautams, didėjant ekonominiams kaštams juos išlaikyti, didėjant tam pačiam nedarbui, tie migrantai, jie neranda daugiau ką veikti, valkatauja gatvėmis, didėja nusikalstamumas, išprievartavimai ir taip toliau. Vis tiek ispanai pradės matyti, kad tai yra problema. Nori to ar nenori, vis tiek atsiras kažkas, kuris pasakys ne. Kaip ir sakiau, tik atsirado socialistai valdžioje, Liaudies partijoje pasikeitimas, naujas pirmininkas partijos, jaunas, iš karto kitos pažiūros, nebėra to seno požiūrio, kad čia viskas gerai, liberali demokratija dar pajėgi veikti, jau yra kitas požiūris, jau tai yra gerai, jau elementarus pokytis. Bet kol tai pasikeis ir jeigu jūs svarstote naują partiją, gali atsirasti, čia yra labai sudėtingas spėlioti, nes nu, tiesiog nesu labai pakankamai įsigilinęs į tos vidinės Ispanijos procesus, bet manau, kad dideli migrantų srautai tikrai ištirpdys tą palaikymą socialistams ir jie tiesiog turės, kaip pasakyti, pridaryti bent jau tos vartus, neuždaryti, o pridaryti. Bet čia kita problema yra. Esmė yra ne tai, kad galim uždaryti tos vartus ir šiandien, bet jau Ispanijoje ir tiek visą Europą yra milijonai tų migrantų. Ką su jais daryti? Realiai uždarius vartus, nu, gerai, daugiau nepateks, bet mes jau turim problemą čia. Ar atsiras vyriausybė ir ne tik viena valstybė, o keliose, kuri pasakys, kad reikia juos deportuoti? Čia yra esminis klausimas. Čia esminis klausimas. Taip, nes mes galim keisti tas vyriausybės, kas porą metų, kiek tik norim, gali 10 metų valdyti ultradešiniai, duokit metus socialistams, jie tų migrantų tiek prileis, kad jeigu ta naujoji vėl valdžia dešinioji jų neišvys, nebus jokio skirtumo. Užtenka ten kelių mėnesių ar kelių metų, kol privažiuoja pakankamas kiekis, ir užtenka jų neišvyti. Tai kolega, jau ponia Merkel puikiai įrodė, per 3-4 mėnesius Europą virto su perėjimu, pervažiuojimu kiemu. Taip. Keli mėnesiai, čia yra ne metai, ne dešimtmečiai, keli taip, mėnesiai. Paskelbimas jos buvo, kad Vokietija priims visus pabėgėlius iš Sirijos berods rugpjūčio 24. Ir jau lapkričio mėnesį turėjom 200 tūkstančių. Tai įsivaizduokim skaičius. Tai va, tai užtenka vienos tokios va veikėjos vyriausybės. Tai ką tada, ačiū labai už pokalbį, malonu tave matyti, ateik dažniau. Ir nuorodą į Martino į straipsnį, aš aišku parašysiu apačioj, skaitykit. Ir iki kito karto dalinkitės, komentuokit, rašykit. Iki. Visą.